Labas vakaras, jūsų dėmesio antradienio žinios iš Marijampolės. Netrukus laidoje. Informacija iš savivaldybės tarybos posėdžio. Miesto dienų proga savivaldybės apdovanojimais pagerbti 8 Marijampolėje nusipelnę žmonės. Dramos teatre išskirtinė premjera moksleivių atlikto opera baletas Paukštė. Jubiliejinis bėgimas už Marijampolę tapo rekordiniu. Vakar posėdžiavo Marijampolės savivaldybės taryba. Posėdyje patvirtinta verslo liudijimų kainos kitiems metams, apleistų žemės sklypų nustatymo tvarkos aprašas, pritarta šaltinio mokyklos modernizavimui ir gydytojų pulmonologų studijoms apmokėti. Posėdyje nustatyti fiksuoti pajamų mokesčio dydžiai, kurie bus taikomi įsigyjant verslo liudijimus ateinančių metų veiklai. Verslo liudijimų kainos išliks tos pačios kaip ir šiemet, išskyrus vykdantiems ateinančių auklių, neįgalių ir kitų asmenų priežiūros veiklą. Norintys susiimti šią veiklą, metams turės sumokėti 95 eurus. Pernai verslo liudijimus buvo įsigyję 2140 asmenų. Posėdyje patvirtintas nenaudojamų apleistų žemės sklypų nustatymo Marijampolės savivaldybėje tvarkos aprašas. Šių sklypų didėja. Jei 2016 metais buvo 21, tai pernai jau 33. Taisyklėse numatyta, kad pirmą kartą sklypai turi būti sutvarkyti ir nušienauti iki gegužės 31 dienos. Netvarkingų sklypų sąrašas bus sudarytas Liepos 15. Posėdyje iš daugiabučių namų modernizavimo programos išbrauktas Marijampolės Balsupių gatvės 20 namas, jo gyventojams nusprendus nutraukti daugiabučio atnaujinimo procesą. Vietojo bus modernizuojamas Draugystės 7. Savivaldybės tarybos nariai pritarė Marijampolės ligoninės prašymui apmokėti dviejų gydytojų rezidentų pulmonologų rezidentūros studijų kainą. Šios srities gydytojų ligoninėje ypač trūksta siekiant užtikrinti kokybišką tuberkuliozę sergančių asmenų priežiūrą ir gydymą. Savivaldybės biudžeto lėšų sprendimui gyvendinti nereikės. Gydytojų pulmonologų studijos bus finansuojamos iš Marijampolės ligoninės lėšų teisės aktų nustatyta tvarka. Savivaldybės tarybos nario Gedimino Kelaičio nuomonę reikia paruošti tvarką padėsančią pritraukti trūkstamus specialistus ne tik ligoniniai, bet ir kitoms įstaigoms. Iš to, ką mes 14 ar 15 esam patvirtinę finansavimą, apie 8, man atrodo, kad neatvažiuos pas mus. Kas gaunasi? Mes, reiškia, kredituojam kitom įstaigom, finansuojam tų specialistų ruošimą, o po to jie gražina tuos pinigus, kurie buvo į juos investuoti ir išvažiuoja į kitas regionus arba iš jūsų, galbūt ir iš Lietuvos. Tai mano supratimu, ne tik tai finansinis turėtų būti paėmimas tų specialistų ruošimui, bet tose statysėje numatyta kažkokios tai išskirtinės sąlygos, ar tai gyvenamo būsto kažkokia tai nuomos padengimas, ar tai paėmimas. Nu, čia reikėtų platesnės diskusijos. Posėdyje pritarta Marijampolės šaltinio pagrindinės mokyklos pastato rekonstrukcijos ir modernizavimo projektui. Jo bendra vertė 75 tūkstančiai eurų, Marijampolės savivaldybės indėlis 25 tūkstančiai. Posėdyje papildomų klausimų svarstyta savivaldybės tarybos kontrolės komiteto išvada dėl uždarosios akcinės bendrovės Marijampolės butų ūkis direktoriaus konkurso. Komiteto išvadose konstatuota, kad buvo padarytas pažeidimas. Prieš paskiriant direktorių Marijampolės butų ūkis valdyba nebuvo paprašiusi STT būsimo direktoriaus Vytauto Jašinsko antikorupcinio įvertinimo. Tolesnis šio klausimo svarstymas atidėtas kitam posėdžiui. Žinias tęsiu miesto dienų renginiais. Įsimintinas praėjusio šeštadienio rytas buvo 8 marijampoliečiams, kurie savo darbais garsina ir puoselėja Marijampolę. Jiems už nuopelnus miestui ir jo žmonėms buvo įteikti Švento Jurgio medaliai. Amžių amžiais laikai dėgaina apie tiesą Mariją.
tapo tradicija miesto dienų proga savivaldybės apdovanojimais pagerbti Marijampolei nusipelniusius žmones. Iškilminga ceremonija pradėta tautiška giesme ir naujuoju Marijampolės himnu, kurį sukūrė Česlova Jakštytė ir Remigijus Morkūnas. Nominantus ir miesto svečius sveikino savivaldybės vadovė Irena Lunskienė. Labai džiaugiuosi, galėdama šiandieną apdovanoti Marijampolės išrinktuosius. Eilę metų yra tradicija, mes pagerbiam pačius nuostabiausius žmonės, kuriuos kolektyvai pasiūlo mums apdovanoti už jų nuopelnus. Nuopelnus Marijampolei, nuopelnus savo kolektyvui, nuopelnus žmonėm. Tai didžiulė laimė. Savivaldybės apdovanojimais Švento Jurgio medaliais buvo pagerbti 8 marijampoliečiai. Vadybininkių ir verslininkių klubo nariai bendrovės Angelma savininkė Angelė Bižienė apdovanota už sėkmingą verslo vadybą ir aktyvę visuomeninę veiklą. Esu dėkinga moterų verslo klubo ir taip pat administracijai, kuri apdovanoja mane už tokį tikrai sunku buvo darbą, kurį dirbu 20 metų ir stengsiuosi dar toliau dirbti, kiek sveikata leis. Šventos Cecilijos gimnazijos direktoriui ir Vilkaviškio vyskupijos krikščioniškosios kultūros centro rektoriui Donatui Jasulaičiui medalis įteiktas už nuopelnus puoselėjant krikščioniškąją kultūrą ir švietimą. Noriu labai nuoširdžiai padėkoti merei už žmogišką jautrumą. Noriu padėkoti už tai, kad mano ir mūsų visų asmenybę pagerbėte ir įvertinate mūsų kolektyvus. Už nuopelnus Marijampolės kultūrai Švento Jurgio medalis įteiktas Marijampolės apskrities laikraščio suvalkietis redaktoriui Gintarui Kandrotui. Manau, kad čia bent jau tokio nominacijų, ar kaip čia pavadinti, buvo žmonių daug vertesnių. Tiesiog dirbi turbūt ne dėl tų apdovanojimų, bet kad kažkas pastebi, kad kažkas įvertinam. Ačiū labai. Želsvos pagrindinės mokyklos direktoriai Linai Kvederevičieniai medalis įteiktas už svarų indėlį puoselėjant Želsvos pagrindinę mokyklą. Be galo džiaugiuosi ir didžiuojuosi tokiu nuostabiu įvertinimu. Mokykla yra tokia vieta, kur vienas nieko turbūt nepadarys ir medalio neužsidirbsi. Todėl šį medalį mielai dalinuosi su savo kolegomis, su savo komandos nariais, su mokytojais, su pavaduotoja, su darbuotojais, kurie taip pat be galo myli savo Želsvą, savo Želsvos mokyklą ir savo darbą. Švento Jurgio medaliu už nuopelnus Marijampolės sportui apdovanotas buvęs ilgametis sporto skyriaus vedėjas Vytautas Papečkys. Ačiū už įvertinimą, manau, ačiū už Marijampolės sporto palaikymą, kurie garsina Marijampolę. Tikiu, kad ir toliau mūsų sportininkai garsins Marijampolę, bus geriausi Marijampolės savivaldybės ambasadoriai Lietuvoje ir užsienyje. Savivaldybės tarybos nariui registrų centro Marijampolės filialų direktoriui Petrui Paviloniui medalis įteiktas už reikšmingą indėlį į regionų savivaldą. Per tuos 25 metus to vienokios ir kitokios veiklos savivaldoj supratau, kad geriausiai ir suprantami ir vykdomi sprendimai, kai jie priimami demokratiškai, įvertinant įvairias nuomonės ir vykdomi tada puikiai. Taigi aš norėčiau linkėti, kad Marijampolė turėtų stiprias institucijas demokratinės, tai yra išmintinga valdžia, konstruktyvė opozicija, gerus ir puikiai nusiteikusius piliečius. Už nuopelnus Marijampolės vyrų tinkliniui apdovanotas vyrų tinklinio klubo pirmininkas Valdas Valiukas. Sporte kaip toj armijoje vienas laukia ne karys, todėl lemia visus laimėjimus, rezultatus, tik tai bendra darni visos komandos narių, kaip sakoma, darbas. Už tai norėčiau labai padėkoti tos komandos nariams.
Švento Jurgio Marijampolės globėjo medalis įteiktas ir žaidimų sporto mokyklos treneriui Stasiui Žalebarščiui už nuopelnus Marijampolės merginų krepšiniui. Simboliška, kad šiemet man kaip sukako 50 metų, kaip paėmiau Marijampolės vėliavėlę ir būdamas jaunučių komandoj pradėjau kovoti už Marijampolės garbę. Po to 40 metų teko ir dar šiandien dirbu trenerio darbą ir labai džiaugiuosi galėdamas pasakyti, kad ir dabar, jeigu antrą kartą leistų kas nors gimti, dirbčiau tą patį. Kiekvienas žmogus yra laimingas, kuris į darbą eina kaip į šventę, tai aš visą gyvenimą, skaitykit, nedirbau. Iškilmingoje ceremonijoje savivaldybės merė Irena Lunskienė pasirašė bendradarbiavimo sutartį su Estijos Respublikos Valgos ir Latvijos Respublikos Valkos savivaldybių įgaliotais atstovais. Tai jau 14 ir 15 Marijampolės miesto užsienio partneris. Miesto dienas užbaigė neįlinis renginys. Dramos teatre buvo pristatyta Laimio Vilkončiaus operos baleto Paukštė premjera. Meno mokyklos moksleivių atliktas tokio žanro kūrinys – retas svečias Marijampolės scenose. Todėl buvo iššūkis rengėjams, o žiūrovams – didžiulė dovana. Sekmadienio pavakarę į dramos teatrą besirenkančius pasitiko Marijampolės meno mokyklos dailės programų mokinių darbų paroda Paukštė. Tai buvo įžanga į ypatingą miesto dienas užbaigusį renginį Laimio Vilkončiaus operą baletą Paukštė. Šis spektaklis Švento Jurgio meno sezono dalis, anot idėjos autoriaus, įgyvendinta norint visuomeniai parodyti jaunuosius atlikėjus, jų sugebėjimus ir talentus. Tikrai labai labai norisi tuos vaikus aktyvinti, pažadinti jų norą ir muzikuoti. Visą tai padaryti nutarta dar nebandytų būdų. Marijampolės meno mokyklai ir dramos teatrui Edmundas Seilius pasiūlė paruošti operą baletą. Tokio žanro kūriniai Marijampolės scenose tikrai reti, o ypač atliekami vaikų. Visiems čia yra viskas nauja. Visiems. Ir ne tik vaikam, bet ir suaugusiem. Tai tas miuziklo statymas toksai, sakyčiau, dabar jau ganėtinai tikrai geroji kokybėje, tai aš manau ganėtinai nauja ir jiem tai, na, aš nežinau, kiek jiem tai patiko darbas su tuo, bet yra, kada tu pamatai visą tą padarytą darbą, šiandieną aš buvau generaliniai, dar kartą žiūrėjau, dar kartą bėgiojau ir te padarinėjau, kur ten kas kaip, gražu. Baletas Paukštė – muzikinis spektaklis apie laimę, jos paieškas, šviesą ir tamsą. Spektaklio atlikėjai, meno mokyklos pirmų antrų klasių choras, chorinio dainavimo dalyko jaunių choras, choreografijos skyriaus 7 klasės šokėjai. Jeigu mes norime kultūrą pajudinti mieste, mūsų regione, mes turime pradėti nuo muzikos, nuo meno mokyklo. Tai yra pirmieji žydiniai, iš kurių užauga po to tie žmonės, kuriems tas menas yra įdomu, kurie jį supranta, kurie patį jis yra jo ragavę. Tai jeigu mes norim, kad mūsų kultūra, kaip sakyt, ta tikroji kultūra gyvuotų, turi būti būtinai gyvos meno mokyklos. Prie to ir nori prisidėti operos solistas, rengdamas tokius projektus ir kartelę kultūriniams renginiams keldamas vis aukščiau. Tuo pačiu besidžiaugdamas sulaukiamų palaikymų ir paties kompozitoriaus Laimio Vilkončiaus ir kitų prie spektaklio prisidėjusių. Meno vadovės Daivos Žardeckienės, režisierės Mildos Mažėtytės, choreografės Dainos Misiukevičienės, dramos teatro kolektyvo ir kitų, kurie ir padėjo šią kartelę užkelti taip aukštai. Žinokit, labai daug širdies įdėta.
Aš manau, kad visi turės tikrai galės tą įvertinti ir pamatyti, kad tikrai yra prasminga gražiai padaryta. Ir aš tikrai labai labai jas didžiuojuosi visais mokytojais, kurie aš suvaizduoju, kiek reikėjo kantrybės įdėti ir energijos, nes teatras yra krūvinas darbas. Čia ne vienos dienelės išmokimas, tai viską reikia sujungti į prasmę, į scenovaizdį, tai yra sudėtinga, bet mane šiandien aš tikrai laikau patenkintas, labai patenkintas, aš labai laimingas. Sekmadienį Marijampolėje buvo tapusi bėgančių miestu. Jubiliejinis penktasis bėgimas už Marijampolę tapo rekordiniu. Jis sutraukė daugiau nei 1000 dalyvių. 3, 2, 1, startas! Tradicinis miesto dienų renginys bėgimas už Marijampolę šiemet buvo surinktas jau penktą jubiliejinį kartą. Darbas tikrai sudėtingas, mes pradėjom iš karto po naujų metų. Susirinko mūsų kompanija ir viens kito paklausė, darom ar nedarom. Ir visi nusprendėm, kad reikalingas Marijampolėj penktasis bėgam už Marijampolėj bėgimas. Kad toks bėgimas reikalingas, organizatoriams gausių dalyvavimų patvirtino ir bėgikai. Jų šiemet susirinko rekordinis skaičius – daugiau nei 1000. Žmonių tikrai masė, turim labai daug įvairių pramogų, žmonės laimingi, jų čia daug, tai tikrai sėkmė jaučiasi. Šiais metais bėgimo dalis buvo ir šiaurietiško ėjimo žygis, kuris tęsėsi 22 km. Žygeiviai aplankė Marijampolės apylinkės ir susipažino su jų istorija. Na, o bėgime pirmieji savo jėgas išbandė vaikų bėgimo dalyviai. Mažųjų šiemet bėgo beveik 400, nuo 1 iki 12 metų. Patiems mažiausiems bėgti padėjo tėveliai. Prie šio starto prisijungė ir mamo su vaikučiais vežimėliuose. Čia kiekvienas tapo nugalėtoju. Visi vaikai buvo apdovanoti medaliais ir prizais. Kaip sekėsi? Gerai. Ar sunku buvo? Taip. Kas sunku buvo? Kas sunkiausia? Bėgti. Labai toli reikėjo? Aha. O tau, kas sunkiausia? Buvo labai toli bėgti, norėjau gerti. Truputį sunku. O kas sunku? Kai vienoje vietoje labai greitai bėgo ir, nu kaip pasakyti, truko oro. Bet įveikiai, iki finišo atbėgai. Taip. Ar prieš tai treniravaisi, ruošėsi? Biški taip. O kaip treniravaisi? Tiesiog dariau visokius pratimus ir taip bėgiojau vietoj. 50 km ir pusmaratonio distancijas įveikė ir mėgėjai, ir profesionalų sportininkai. Jėgas čia išbandė ir marijampoliečiai, ir svečiai iš kitų miestų, net iš Baltarusijos. Trasoje buvo galima išvysti ir gaisrininkų atstovų apsirengusių darbo kostiumais, NATO karių, taip pat miesto dienų svečių iš užsienio. Marijampolės vardas garsinamas, čia atvažiuoja žmonės, pamato gražų miestą, puikiai infrastruktūrą, pasidžiaugia miesto dienom, tai turėti tokį renginį reikia. Dabar sportas tikrai yra ant bangos, labai populiarus, tai tikiu, kad Marijampolėje gal kažkada bus ne tik bėgimai, bet ir triatlonai, gal profesionalėsim, nu, niekada negali žinoti, bet iš tikrųjų šitas sportas jisai labai paklausus ir reikalingas ne tik miestui garsinti, bet ir sportuoti, džiaugtis šitą šventę. Švente labiausiai džiaugiasi žinoma nugalėtojai. Jie pagerbti iškilmingoje apdovanojimų ceremonijoje. Ir nepaisant karščio ir nuovargio, džiaugiasi ypatinga švente. Įspūdis tai didžiulis. Labai graži šventė. Iš tikrųjų, šiais metais įdomi data 27 diena. Vilniuje taip pat vyksta vienas iš didžiausių bėgimų. Pusmaratonis, Biran Vilnius. Bet vis tiek pasirinko bėgti Marijampolėje už savo miestą. Iš tikrųjų ir medalis yra labai išskirtinis, galima sakyti net ir istorinis, nežinau, kada Marijampolė vėl bus Lietuvos kultūros sostinė. Tai iš tikrųjų, manau, dauguma bėgikų, net 900 bėgikų, iš tikrųjų būtent paskatino ta priežastis, kad bėgti už savo miestą tokią gražią galbūt datą. Viskas sekėsi gan puikiai, esu patenkinta tiek savo asmeninių rezultatų, tiek trasa, pati organizacija, viskas buvo puiku. Geriausiems įteiktos taurės, medaliai ir rėmėjų dovanos. Apdovanoti jauniausias ir vyriausias bėgimo dalyviai, geriausius rezultatus pademonstravusi šeima, gausiausiai bėgime dalyvavusi organizacija. Pusmaratonyje geriausius rezultatus pademonstravo ir pirmasis vietas užėmė svečiai iš Vilniaus, Kauno, Kelmės ir Šiaulių. Marijampolėje liko tik vienas pusmaratonio medalis. Moterų grupėje trečią vietą laimėjo Onutė Bieliauskaitė.
5 ir 10 km distancijose nugalėtojais tapo įvairių miestų atstovai bei svečiai iš užsienio, tačiau daugiausiai prizinių vietų šiose kategorijose susižėrė marijampoliečiai. Tradiciniai miesto dienų sporto turnyrai sutraukė vis daugiau dalyvių. Šiemet šią sporto šventę papildė ir pirmą kartą Lietuvoje organizuotos stipriausios rankos varžybos. Marijampolės miesto dienos neįsivaizduojamos be sporto renginių. Vieną dieną tradiciškai sportininkai užima Rygiškių Jono gimnazijos stadioną ir čia surengė tikrą sporto šventę. Šiemet įvairiausių amžiaus grupių ir sporto šakų atstovų susirinko ypač daug. Visų nuotaika gera, atlikom labai gražią mankštą patys pirmieji, labai aktyviai dalyvavo ir visi kiti tėveliai. Džiaugiamės, nuotaika gera, oras puikus. Ir manau, kad žmonės pripras, atsirinks erdves, ne tik tai aikštę, ne tik tai poilsio zonas, bet ir sportą. Kiekvienais metais stengiamės įtraukti kuo daugiau sporto šakų. Bandom aktyvinti visuomenę, ne tik tai profesionalus, bet norim, kad ir mėgėjai įsijungtų, kad miestas taptų sveikas, sportiškas. Kad miestas sportiškas įrodo Marijampolės sportininkų pasiekimai įvairiose sporto šakose. Respublikinių, Europos ir pasaulio varžybų prizininkai ovacijomis buvo pagerbti ir šiame renginyje. O stadione nuo pat ryto virė aistros. Sportininkai varžėsi regbio futbolo turnyruose, baudų metimo, pležo tinklinio varžybose, vyko ir parodomosios tinklinio varžybos ant batuto. Pirmą kartą ne tik Marijampolėje, bet ir Lietuvoje buvo suorganizuotas jėgos turnyras stipriausia ranka. Tokia rungtis yra populiari pasaulyje, vykdom pasaulio čempionatai, o mes norime, kad įvesti tai, populiarinti tokią sporto šaką, kad galėtų pasireikšti ir kiti žmonės stiprus. Norim būti šios rungties pionieriai. Čia gali dalyvauti, kaip vardina, galiūnai, čia ir negaliūnai, kurie turi stiprią ranką, tai gali būti ir lengva. Atletis ir krepšininkas, ir kokios ignori, rankų lenkikas. Čia yra įrodyti, kad jo ranka yra stipriausia. Stipriausios rankos turnyre kartu su marijampoliečiais dalyvavo svečiai iš Kauno, Šakių, Mažeikių ir Tauragės. Sunkiausią svorį 95 kg iškėlė Dalius Ziminskas iš Kauno. Iš marijampoliečių geriausiai pasirodė Tomas Miešlaiškis, iškėlęs 93 kg. Planuojama, kad šis stipriausios rankos turnyras taps tradiciniu ir įsilies į kasmetinius miesto dienų sporto renginius. O šventės organizatoriai pasidžiaugė, kad sportas Marijampolėje vis populiaresnis ir nepaisydami alinančio karščio, šventiniuose turnyruose sportininkai dalyvauja vis aktyviau. Šiame turnyruose varžėsi daugiau nei pusė tūkstančio dalyvių, nuo pradinukų iki seniorų. Sportininkus traukia ir jie nebijo karščio vien dėl to, kad atėjo tas laikas, kai žmonės tikrai suprato, kad reikia būti aktyviems. Reikia sportuoti, tada mažiau ligų, mažiau problemų sveikatos. Aš manau, tas traukia juos. Štai tiek informacijos antradienio žiniose. Atsisveikinu su jumis linkėdama gero vakaro. Iki rytojaus. ZipFM pristato. Pasitikėk savo protu, o ne akimis. Naujas išvalymo ir pradink kūrėjų darbas. Siaubo trileris. Kliedesiai. Kinuose nuo birželio pirmos. Mezon saldus interneto pasiūlymas. Dabar interneto modemų nuoma tik už 0 eurų per mėnesį. Pasiimk spartų greitai diegiamą su neribotais gigabaitais Mezon internetą. Užsisakyk mezon.lt. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Pūs pietų vėjas 2 metrų per sekundę greičiu. Nakties temperatūra 16 laipsnių šilumos. Ryto diena bus saulėta, kritulių nenumatoma. Vėjas pietų, jo greitis 2-3 metrai per sekundę. Diena oras įkais iki 30 laipsnių.